Šiais metais žemės ūkio ir perdirbamosios pramonės šakų, maisto, mėsos ir pieno, vaisių ir daržovių konservų darbuotojai beveik prieš metus susijungė į vieningą pramoninį kompleksą. Pirmą kartą profesinė šventė siekia dirbti intensyvių ūkininkavimo metų. Halo, halo, Paločka Jonas klauso, aš jūsų balsą. Halo, halo, ar sveikatos klausėt? Aš sirguliuoju chronišku gripu. Halo, halo, tenka dirbti sergant. Aš vykdau darbą be poilsio dienų. Mašina prie namų. Halo, halo, suma tikrai juokinga. Už dyką dirbti aš nesutinku. Papuoškite nuliu. Halo, halo, po ketvirčio finalas. Planai prie šimto, fasadai prie...